aš jaučiuosi pakankamai įdomiai, nes mes dabar teiksime apdovanojimus geriems krepšininkams iš lygos. Man tas svajonas tiesiog išsipildys, nes nematęs iš lygos žmonių iš taip arti. Nu, aš pamatysiu krepšininkus iš arti, paduosiu jums taures ir pamatysiu juos iš arti. Aš labai to norėjau jau metus, man atrodo, bet galiau mano svajonė išsipildys. LKL nusprendė pagerbti mūsų fondą, mūsų indėlį ir darbą, ir esam be galo dėkingi visiems tiem, kurie prisideda ir palaiko mūsų veiklą. Tai yra didelis pažinimas mums ir didžiulė motivacija dirbti toliau ir augti ir gerinti mūsų paramą kartą į mūsų už viską, ir didžiuojamės tokiais pripažinimais, kuris iš tikrųjų reiškia pripažinimas jums. Padėka jums už jūsų begalinį palaikymą, už jūsų norą padėti sunkiai sergantiems vaikams. Ačiū jums dar kartą ir myliu jūs visus.